Oi, rankas skauda, neišlaikysiu puodų. Labą dieną, mo. Labas. Tai gerai, sakyk tuomet. Aha, ką sakyti. Tai parodysim, kaip reikia nulupti Riešutam, riešutus. nuvalyti riešutam puodelį. Šaukštas sodos. Du sakydė. Na, dėk du. 2 šaukštai sodos. Kam tu metėjai? Ir tuomet 2 stiklinės riešutų. Let it boil for a few minutes and then you shall be able to peel those nuts easily. Parodyk. Nu, nereikia vargti. Okay. O, kaip lengvai, ne, mo? Hello, mo. Hello. Ką šiandien gaminsim? Afrikietišką troškinį. Įpilsime aliejų keptuvę. Add the onions. By the way, guys, I hope the sound is better because I'm using 2 microphones, then one lavalier and one directional, so you'll see if the sound is better. Then add some garlic and give it a good stir. We're using 2 jalapenos, but you know, maybe they are called jalapenos, doesn't matter, but anyway, you can use more or less, it's up to you. Sudedame pipirus. Sudėsime vištieną. Čia pilna keptuvė bus mėsos, todėl niekas netirščia. Here we have 1.5 kilo of chicken. Pipirai, druska, ciberžolė. Sumaišysime viską. Sudedame prieskonius. Paskui reikės viską dėti į podą ir vaikelį viską dėti į podą ir daryti, nes čia nesąmonė. Nes čia keptuvė netilps. Kur jau čia riešutai viskas. Nepamirškite pamaišyti. Kad neprisilptų. Aš tai dabar valgyčiau, mo. Nu rimtai, man labai Žalia mėsa, ne? Bet skaniai labai atrodo. Tai gerai. Gali valgyti, kaip nori. Oi, rankas skauda, neišlaikysiu puodų. Kadangi tiek daug darom, tas vištienos reikia į didesnį indą perkelt. Bet čia būtų galima daryti ir keptuvį iš tikrųjų. Nu, bet turi būti mažiau. Nu. Mėsos. Sudėsime morkas. Pomidorai. Pomidorai. Riešutai. Biškį dar palikam, gerai? Paliksiu. Paliksiu dar viršaus pabirenti. Ir viską gerai pamaišom. Supilsime sultinį. Visą nesipilk? Nepilsiu visų, nes tikrai gali čia būti per daug. Va jau beveik, gal ir net ir užteks. Gal ir užteks, reikės, tada pilsim. Jauti, kad užteks Romai čia du. Nu gerai, dabar uždengsim dangtį ir troškinsime kokį 15-20 minučių. Pamaišom. Nu ir ką, kadangi užvirė, galima temperatūrą sumažinti dabar. Čiut, daug nemažinti baisiai. Uždengti reikia vis tiek tą. Ką čia daroma? Petrušką supjaustysiu. Jeigu reikia, galite pavirti su atidarytu dangčiu, kad dalis skysčio tiesiog nugaruotų. Sudedame patį skaniausią daiktą. Riešutų sviestą. Įdėsim iš pradžių puodelį, po to žiūrėsim, ar reikia daugiau ar ne. Taip pilk normaliai.
Pilasi čia tau jis taip galvoja, ne? Galim sudėti irgi. Na, suberiam Špinatus ir petražolės. Kaip pakvipo žolytė. Taip, meistravoji. Gražiai man atrodo. Tu tik pažiūrėk. Tai tu pažiūrėk. Galėsi ragauti, ne tik ragauti, bet ir valgyti galėsi. Nu, gal jau tau užteks čia? Tiek. Dar gerai, užteks. Dabar papuošime. Užteks, ne tau vienam čia reikia. Labai gražu. Now it's time to try it. I'm really excited about it and have some expectations for it. This is how it looks, the meat. Very tasty indeed. Really good. Yeah, I like it a lot. Na dabar tu man paragau. Darai pusę dienos. Mažiausia gabalėlį reikia pasidėti. Of course you can use different nuts if you want, but we used hazelnuts and it worked out fine. Kaip skanu rūmai. Tas padažas labai skanus. Jo, toks labai tirštas. Puikiai tokia konsistencija tikrai. Labai skanu. Labai skanu. Ką dar pasakysi? Nieko, skanaus, eina valgyti. Ačiū žiūrovai, kad žiūrėjot ir susitiksime kitą kartą. Iki. Iki. Thank you so much for watching. If you enjoyed the video, hit that like button and share it with your friends. Subscribe to our channel if you haven't already. And one more thing. To help our channel going, please consider supporting us via the links in the description below. One of the easiest ways of supporting us is to buy our first cookbook, which contains 98 recipes. Also, don't forget to press the bell button to get notified each time we release a new video. Until next time, goodbye, cheers! Hello, Mo. Hello. Ką šiandien gaminsim? Afrikietišką troškinį.